Labadiena, aš esu Monika Mazaliauskaitė ir šiandien užduosiu 5 klausimus Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkei, šachmatų didmeistrei Viktorijai Čmilytei Nilsen. Sveiki. Sveiki. Viktorija, šiandien kalbame ne šachmatų turnyre, o Seimo rūmose. Sėkmingai žengiate politikos keliu. Sakykite, ar šachmatai ir politika turi kažkokią sąsają ir kokios jos? Na, iš tiesų, šachmatai ir politika tikrai turi sąsajų. Nemažai šachmatininkų, ar tai ar jie būtų mėgėjai ar profesionalai, kažkuriuo savo gyvenimo etapu pereina į politikos areną. Ir aš manau, kad iš dalies tai yra todėl, kad tiek šachmatose, tiek ir politikoje yra naudinga numatyti savo sprendimų pasekmes. Na, paprastai tariant, galvoti kelis ėjimus į priekį. Tačiau, žinoma, šachmatai nuo politikos ir labai skiriasi kai kuriais atžvilgiais. Šachmatose mes turime 64 langelius juodai baltus ir labai aiškiai nubrėžtas taisyklės žaidimo. O štai politikoje tokių taisyklių yra kur kas mažiau, tai viena vertus yra daug panašumų, bet žinoma yra ir nemažai skirtumų. Tai padeda politikoje šiek tiek tas supratimas. Šachmatai tikrai padeda politikoje, kaip ir beje, bet kurioje kitoje gyvenimo srityje, nes moko svarbių savybių, tarp kurių tikriausiai labiausiai išskirčiau tai, kad moko garbingai laimėti ir garbingai pralaimėti. Ir viena ir kita yra svarbu. Kas paskatino domėtis šachmatais? Ar atsimenat savo pirmąjį mačą? Pradėjau domėtis, būdama labai dar jauna, mane išmokė žaisti šachmatais tėtis, kai man buvo 6 ir man labai anksti labai patiko šis žaidimas, nežinau dabar kodėl, tačiau nuo 6 jau pradėjau lankyti Šiaulių miesto šachmatų klubą ir netrukus pradėjau žaisti varžybose su suaugusiais varžovais ir, na, tiesą pasakius, po to ir kažkaip nebuvo nei vienos minties, kad sustočiau, labai norėjusi siekti šio sporto aukštumų ir 25 savo gyvenimo metus tam ir skyriau. Išties įspūdinga. Ir šachmatai šiuo metu yra itin populiarėjantis sporto šaka, ar ne? Ir per pandemiją ypač išaugo virtualių šachmatų turnyrų skaičius. Kas jūsų nuomonė turi tam didžiausią įtaką ir kaip Lietuvoje kokia ta situacija? Na, Lietuvoje mes turime tikrai neblogas tradicijas. Praktiškai kiekviename mieste ar miestelyje yra šachmatų entuziastų, trenerių, mokytojų. Labai džiugina tai, kad atsiranda vis daugiau mokyklų, kuriuose yra šachmatų pamokėlės, ar tai būtų tiesiog popamokinė veikla, arba kartais netgi integruota į pradinių klasių mokymąsi, tokių iniciatyvų taip pat yra. Ir aš jas labai palaiku, aš manau, kad kuo daugiau mes turėsime šachmatų mokyklose, būtent šachmatų kaip, ne kaip sporto, bet kaip intelektualinės veiklos, kuri padeda vaikams lavinti, atminti gebėjimą, susikoncentruoti, pagarbą kažkokiam taisyklėm, pagarbą varžovui ir oponentui. Visas šias savybės galima treniruoti su šachmatų pagalba ir tai jau yra daroma. Tai pas mus tikrai Lietuvoje yra gera pakankamai situacija ir per pandemijos laikotarpį atsirado dar naujas susidomėjimas šachmatais. Galbūt iš dalies ir dėl to, kad buvo toks Netflix serialas sukurtas, kuris tapo pasauliniu hitu ir, kiek žinau, ir Lietuvoje daugelį savaičių buvo žiūrimiausių serialų trejetuke. Jūs jau kaip tik ir užbėgot įvykiams už akių, kaip tik ir norėjau klausti, ar žiūrėjote tą serialą Queen's Gambit, mes apie jį kalbam, kokie jūsų įspūdžiai? Žiūrėjau, nes man buvo labai įdomu, kaip bus parodyta merginos, moters, jaunos šachmatininkės istorija, merginos, kuri varžosi su vyrais, su solidžiais žaidėjais, kurie, na, teoriškai turėtų būti kur kas stipresni, tai tas kelias man buvo labai įdomus, nes šiek tiek priminė ir mano pačios kelią. 16 metų tapau Lietuvos vyrų čempionė, tai buvo iš tikrųjų smagu žiūrėti šį serialą ir kas maloniai nustebino, tai kaip gražiai estetiškai parodyto šachmatų varžybos. Jame tikrai nebuvo tokių klaidų, kurios dažnai pasitaiko, kai bandoma parodyti šachmatų atmosferą. Tai akivaizdu, jog tie žmonės, kurie konsultavo kūrėjus, kurie prisidėjo prie šio serialo kūrimo, puikiai išmanė šachmatų tiek žaidimą, tiek sportinę aplinką ir matyt, na, tai irgi prisidėjo prie kokybės.
O ta realybė pagražinta šiek tiek, sakykit? Kiek. Na, aš sakyčiau, kad jei man kažko tai pritrūko konflikto ir sunkumų pagrindinės herojės kelyje. Nes man rodos, jeigu paimtum, na, tiesiog paėmus bet kurio, tarkime, iš stipriausių šachmatininkų ar pasaulio čempionų kelią sportinį, tikriausiai kliučių, konfliktų ar, tarkime, dramatiškų išgyvenimų, vidutinis šachmatininkas patiria tikriausiai daugiau nei šio serialo heroja. Tai štai šitoje vietoje aš maniau, kad galbūt šiek tiek nuglaistyti kai kurie kampai, bet tai tikrai nesutrukdė jam tapti hitu ir man rodos paskatinti nemažai žmonių susidomėti šachmatais, nepriklausomai nuo to, kokio amžiaus jie yra. Na ir nepaslaptis, kad mūsų įmonių grupė taip pat yra neabejinga šachmatams, esame ne vieno turnyro rėmėjai ir kitą metą minėsime grupės 30-metį, tad norėtume jūsų paprašyti perduoti sveikinimus ir linkėjimus visai dideliai mūsų tarptautiniai bendruomeniai net 8 šalyse. Visų pirma, aišku, norėtųsi pasidžiaugti tuo, kad skaičiuojate tokią istoriją, tai jau 30 metų, tai yra tikrai solidus jubiliejus, parodantis, kad yra susiformavusios tradicijos, kad žengiama užtikrintai į priekį ir aš manau kalbu už tą bendruomenę, šachmatininkų bendruomenę, kad su dėkingumu prisimename tą bendradarbiavimą, kuris tikrai buvo ne kartą. Aš manau, kad atsakingo verslo dėmesys sportui, dėmesys tokia sporto šakai kaip šachmatai, taip pat jį labai gerai charakterizuoja. Aš iš savo pusės labai norėčiau palinkėti, kad šis jubiliejus būtų įžanga į dar daugelį dešimtmečių sėkmingos veiklos. Viktorija, labai ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums.